Čempionas gali tapti jaunieji Kauno Žalgirio dubleriai arba Marijampolės Sūduvos Mantingos ekipa. Minskas štai taip įrodo savo sugebėjimus. Žalgiriečiams atsakys tik dvi taškų Gintautas Matulis. Sako, galiu ir aš pataikyti iš toli, jeigu tik reikia komandai. Mažiulis atsikovoja kamuolį puolime, nenusileisdamas ant žemės pataiko metimą į žaidimą. Pats turėtų atakuoti, tą ir daro sudėtingas metimas, tačiau pataiko. Pataiko Paulius Velinskas. Donatas Sabeckis iš toli meta ir yra. Yra trys taškai. Varnui Varnas gauna tokį bloką. Donatas Sabeckis. Būti viską nulemiantis metimas. Tai yra viskas. Marijampolės Sūduva Mantinga tampa 2015-16 metų nacionalinės krepšinio lygos čempionė.